koks Moldovos kelias yra nueitas ir kada galima būtų kalbėti, pradėti derybą su ta valstybė. Tai iš tikrųjų dauguma galvojama, kad ateina laikas jau šiais metais paskelbti, kad ES yra pasiruošusi pradėti derybas tiek su Moldova, tiek su Ukraina dėl stojimo reikalų. Iš tikrųjų, turim pakvietimas yra vienas dalykas, bet turim realiai pradėti darbus, kadangi to šalis pajaustų, kad jų noras, jų ketinimas prisijungti prie demokratinės Europos, jų ketinimas ir noras vykdyti reformas vakarietiškas ir turėti savo šalies ateitį, būnant Europos Sąjungos narė. Tai tą palaikau ir žinoma, labai svarbu būtų, kad greičiau būtų apsispręsta būtent čia Europoje. Ir kad to šalis galėtų intensyviau vykdyti savo pasiruošimo darbus ir galima tada tikėtis, galbūt kitos kadencijos į pabaigą ir galėtų įvykti sprendimas plėtros dalykai. Žinoma, Ukrainos reikalai šiek tiek sudėtingesni, ten vyksta karas, bet tikėkime, kad solidarizuojantis ir padedant visiems tiek, sakykime, Ukrainai vykdyti karinius veiksmus, tiek Ukrainai vykdyti socialinės programas ir pasirengimą. Na ir žinoma, kartu stiprinant sankcijas Rusijai, kad greičiau pasiekti taikos ir kad Ukrainos, sakykime, pajėgos, Ukrainos žmonės atsiimtų savo teritorijas ir galima būtų užbaigti šitą nesąmoningą karą.